Labą dieną, gerbėmieji, kitoje pusėje ekrano. Šiandieną mūsų laida yra tokia apžvalginė. Apžvelgsime darbo rinką interneto rinkodaros ir elektroninio verslo rinkose. Ir turiu pasikvietęs nuostabią viešnę, Masterclass Lietuva vadovaujančiąją partnerę, Laurą Duksaitę Iškauskinę, kuri jos ir pasidalins su mumis savo įžvalgomis, savo pastebėjimais iš to, kas vyksta rinkoje, ko mes ne visada galim plika akim pastebėti. Labas, Laura. Labas, rytas. Tai ar plika akim dabar jau galim pamatyti, kokio masto tas augimas, kokia ta tendencija yra? Na, augimą mes matome ir augimą matome kiekvienais metais, nes jeigu anksčiau internetinės rinkodaros specialistus samdydavo tik tai e-komercijos įmonės, taip sakykim, tai dabar labai mielai savo komandose jos nori matyti ir nu, labiau klasikinės įmonės, tai yra tos, kurios sakykim, netgi elektroniškais kanalais neprekiauja, pavyzdžiui, tai yra mažmeninė prekyba, bet tai yra fizinė mažmeninė prekyba. Arba jeigu tai yra netgi gamybinės įmonės, tai tokiem žmonėm darbo jau atsiranda ir tenais. Mhm. Tai reiškia, kad jų rinka plečiasi, darbo galimybių didėja. Aš taip pasitėjau pagal tai, kad reklamos agentūros, jeigu 8 metais visi pradėjo kurti tuos skaitmeninius skyrius ir pasidino po vieną žmogų, tai dabar jau ten buvo 5 sėdė ar net daugiau žmonės, plus kiek atsirado visokių tai interneto kūrybinių agentūrų ir kiek atsirado tai vadinamo performance agentūrų, kurios padeda su AdWords'ais ir su SEO ir Facebook reklama ir panašiai. Tai darbo to randasi, plus ateina jau ir užsienio įmonės, kurios į Lietuvą bando outsourcinti interneto rinkodaros žmonės, taip pat bandau surasti tokias įmonės ir pakviesti, vat, ir kelkų kalbinau, bet sakė, dar jų labai mažas skirelis. Mm-hmm. Taip pat atrodo, kad tų pozicijų randasi, turėtų liktai atsirasti ir deficitas žmonių, ar jau sako darbdaviai, kad yra deficitas ir kad jie neranda to, ko norėtų. Tai deficitas jisai visada buvo. Ir šitas augimas yra žymiai greitesnis negu žmonių mokymasis ir na, tokių aukštos klasės profesionalų atsiradimas. Nes tam, kad išmoktumei tiek teoriškai, tiek praktiškai, reikia metų ir ne vienerių. Tai mes trūkumą tikrai matome ir tą, ką ir pats paminėjai, kad šitas darbo vietas, kur reikalingas yra skaitmeninio marketingo išmanimas, kuria ir konsultacinis verslas, tai aiškiai tiek medija agentūros, tiek kūrybinės agentūros, tiek ryšių su visuomenė agentūros turi tokių žmonių, nes jų klientams reikalingos tokios paslaugos. Bet ir visos įmonės turi bent jau savo Facebook'o profilį ir reikia, kad jį kažkas administruotų. Tai reiškia, reikia bent šiokių tokių žinių tam, kad ten nedėtų katuko arba šuniuko. Taip, tai netgi jau iš vertimo bendrovių, kurios susiema lokalizavimu, interneto svetainių jau girdžiu, kad jie galvoja apie kažkokį tai SEO žmonių priėmimą, kuri vat, atskira interneto rinkodaros sritis. Nes jų įvairiausiose konferencijose tarptautinėse šnekama, kad čia vat, ta topinė tokia vat, trendinanti tokia sritis, kur turėtų eiti vertimo biurai, kad turėtų turėti savo žmonės tam, kad visapusišką paslaugą suteikti lokalizavimą, kad nereikėtų po to dviem agentūrom dirbti, o viena gali parduoti sprendimą iš vienų rankų. Taip kad matom, visos srityse tas poreikis auga. Aš irgi vakar apžvalginį tokį seminarą dariau apie SEO, tai pažiūrėjom, kad Lietuvoje šiuo metu nu, gal 40% įmonių užsiema SEO, kaip JAV jau prieš keturis metus jau buvo 80% įmonių, tai reiškia, dar turės būti tas didesnis augimas. Tai ar jau galima būtų kažkaip tai pasvarstyti, kada ateis tas prisisotinimas už kiek metų, ar čia dar labai toli ir negalima nieko paprognozuoti? Tai darbo rinka prognozuojama paprastai yra 2 metami prieki. Daryti prognozę tolimesniam laikui yra labai sudėtinga. Supratau, reiškia be šansų čia, nes per 2 metus dar nieko mes čia nepasieksim. Tai tikėtina, kad artimiausius 2 metus tokių žmonių reikės ir kad jiems reikia mokytis ir aukti, tai tikrai taip.
kad jie darbo turės irgi taip. O darbo rinkos prognozavimas 2 metam yra galimas tik tai dėl to, kad nu, mes negalime prognozuoti verslo pokyčių, verslo poreikių. Mes negalim prognozuoti krizių taip aiškiai. Nes jeigu prisiminti visai kitą darbo sritį, pavyzdžiui, statybas, tai 2004, 5, 6 metais kokios buvo rekomendacijos absolventam, tiksliau, abiturientam. Stokite į inžinerinės profesijas, labiausiai į statybas, nes mums šiuo metu tokių žmonių labiausiai reikia. Augimas yra didžiulis, poreikis yra didžiulis, eikite mokytis. Ir tie žmonės, kurie 2004 metais nuėjo studijuoti ir 2008 metais pabaigė tokias studijas, buvo bedarbiai 2 metus. Todėl, kad krizė buvo tokia gili šitame sektoriuje, kad krito ne tik tai darbo užmokesčiai, bet darbo vietų šitame segmente. Naujų iš vis nebuvo, o traukimas į sektoriaus buvo nu, kardinalus. Tikriausiai imdavo su patirtimi žmonės, nes jų pilna buvo, o ne kažkokia tik tai baigusi. Taip, nes įmonės turėjo iš ko rinktis. Tai, tai vėlgi, renkantis profesiją šiuo metu, sakyti, kad tikrai eikite studijuoti vieno ar kito konkretaus dalyko, nebūtinai tai yra skaitmeninis marketingas, būtų tiesiog labai neatsakinga. O nu, aš išskyriau 2 tokias sritis – interneto rinkodara ir elektroninis verslas, kas daug plačiau yra. Tai jeigu vakarų šalyse didelėse, brandžiose, ten gal nereikia tokių universalių specialistų, kurie viską žinotų, nes didelės įmonės ir kiekvienas turi darbuotojas atskirą savo vagą, kurią aria. Bet pas mus mažos firmelės, mažos apyvartos, štai kad maža rinka ir dažnai tas elektroninės komercijos vadovas, jisai turi daug ką žinoti ir komerciją išmanyti ir techninius dalykus elektroninės parduotuvės ir interneto rinkodarą išmanyti. Tai čia aš jau laikau jos kaip nu, aukštesnė kažkokia rase, jeigu jie yra tokie universalūs specialistai. O kaip vat, personalo darbuotojai skirsto tokius sferas, ar išskiria jas, ar viską į vieną suplaką, sako, čia elektroniniai žmonės? tai, ką mes matome, tai mes galime atliepti nuo kliento poreikį, ką klientai mums sako. Tai jeigu mes ieškome skaitmeninės rinkodaros žmogaus, tai dažniausiai užsakymas būna, kad jisai turėtų konkrečios patirties, kad jisai išmanytų skaitmeninę rinkodarą. Bet jeigu mes ieškome rinkodaros vadovo, tai dažniausiai į jo funkcijas įeina ir skaitmeninė rinkodara. Tai darbo rinkoje galime išskirti tokius dalykus, kad yra arba tai yra labai platu, reiškia, turi išmanyti įvairią komunikaciją, reiškia, kad ir skaitmeninė, arba tai yra labai siaura specializacija ir tai yra konsultantai, kurie išmano tik tai tą sritį arba yra dar labiau specializuoti, kaip pavyzdžiui, Facebook'o konsultantai, SEO konsultantai, AdWords'o. Ir tuomet jie vėlgi turi savo klientūrą, turi darbo, nes jų žinios yra labai labai gilios. O įmonės turi daugiau generalistų vadinamųjų. Reiškia, jie turi neblogą supratimą, supratimą geresnį turi dar, sakykime, klasikinės rinkodaros srityje, nes daugiau metų dirba toje srityje, bet skaitmeninės rinkodaros žinių iš jų taip pat yra jau reikalaujama ir reikalaujama kokybiškų žinių. Tai aš pastebėjau, kad tos įmonės, kurios ateis šiais ir kitais metais ateis iš užsienio, norės Lietuvoje tų interneto rinkodaros specialistų, tai jiems jau reikės tų, kurie specializuojasi siaurose labai srityse, tai va tas pats kelkų, bet iš pradžių ieškojo žmogaus, kuris AdWords'us tvarkys, po to priėmė, dabar ieško žmogaus, kuris su gera vartotojo patirtim dirba, tai labai siauri specialistai, kiek yra daug dabar įmonių ieškančių web analitikos žmonių, tai vėlgi labai siaura sritelė, kur labai mažai tokių žmonių, kurie specializuojasi toje srityje, tai faktiškai įmonės turi imti jau tuos, kurie
domisi tą sritim ir kurie pasiryžę mokytis ir aukti, nes tokių, kurie jau turėtų patirti 5 metų, tai nelabai yra. Taip, jų iš tiesų yra labai nedaug ir ne visi tie žmonės yra linkę eiti samdytis į konkrečią įmonę. Jie yra linkę teikti paslaugas ir iš mūsų klientų, ką mes matom, kad tai irgi yra visai patrauklu tiesiog outsourcinti tokias paslaugas ir neturėti savo vidinio žmogaus. Žiūrėk, kiek reikia tų paslaugų. Aha. Tai, o gali būt kažkaip apibrėžti tos įmonių tipus, kurios dabar labiausiai ieško žmonių, interneto rinkodaros arba elektroninio verslo specialistų? Na, padaryti kažkokį tai labai išskirimą, kad tos arba kitos. Nu, kad, tai, pavyzdžiui, parduotuvės elektroninės arba gal finansų įstaigos. Tai elektroninės parduotuvės, tai tiesiog nu, jų yra toks tai verslas, kad šita, jeigu tai yra elektroninė parduotuvė, tai jeigu jiems reikia rinkodaros žmogaus, tai jisai turi būti skaitmeninės rinkodaros profesionalas. Nu, tai. Tai žinoma. Bet aš tai būčiau linkus kalbėti apie platesnę rinką, kad paslaugų verslai, įvairiausių paslaugų verslai šiuo metu yra labai linkę nuskaitmenizuotis arba eiti į tą sritį ir naudoti komunikaciją ne tik tai klasikinę, bet ir skaitmeninę. Tai paslaugos tai yra nuo bankininkystės iki labai mažų verslų, tai kirpyklos, gydymo įstaigos, nedidelės klinikos, tai tą mes matome. Mhm. Aš didelėse rinkose tai pastebiu tą tendenciją, net rašau straipsnius, kad yra tendencija, kad labai ieškoma head of digital arba netgi chief digital officer, kuris jau padarys virsmą tokį įmonėje link skaitmenizacijos. Tai bet kurio didesnėje rinkoje, jeigu paieškosim CDO, Chief Digital Officer, rasim daug darbo pasiūlymų Lietuvoje, tikriausiai ne vieno tokio nerasim. Tai čia dėl to, kad mūsų ta rinka tokia maža ir nėra tokio įmonių, kuriam reikėtų tokio lygio specialistų. Aš manyčiau, kad taip, arba jie neišskiria tokios pozicijos, nes kalbant apie rinkodaros departamentus, didelius rinkodaros departamentus įmonėse, tai skaitmeninės rinkodaros galime turėti skyrių, bet ne atskirą departamentą. Nes tai turi būti jau labai didelė įmonė tam, kad jie iš vis reikėtų tokio. Tai tą virsmą gali organizuoti kažkoks tai vienas guru atėjęs, kuris kaip projektų vadovas surinks iš visų padalinių po vieną žmogelį projektiniai veiklai tam, kad darytą skaitmeninį virsmą. Tai aš nematau, kad įmonės šiuo metu išgyventų virsmą, nes virsmą, man atrodo, jos jau išgyvenę yra prieš 2, 3, gal 4 metus. Nu, kai kurie žinau, dar tai dabar išgyvena. Tai čia nėra nieko, nieko kažko naujo, ar ne? Nes jeigu buvo fiziniai knygynai, tai dabar jie yra elektroniniai knygynai. Jeigu ten prekiauja drabužiais paprastai, galima nusipirkti ir internetu, tai čia kažko tai to gamybos dabar įmonėse dabar labai stebėm tą, kad jos jau tokios hardkorinės, tokios jau konservatyvios ir jos dabar tik tai pradeda galvoti apie skaitmenizavimąsi, gal jom pačiom verta per dieną pardavinėti, gal jom kažkoks procesus verta savo skaitmenizuoti. Gali būti, bet sakau, mes tai darbo rinkoje mes nematome ypatingo pokyčio šiuo metu, kad čia dabar kažkas tai labai labai vyktų. Tai yra tiesiog testinis procesas, taip, įmonės eina ta linkme, bet kad tai būtų kažkas ypatingai naujo, tai mes to nematom. Kokio lygio žmonių pageidauja, ar pradedančiųjų, ar tokių pažengusių, ar ekspertų daugiausiai? Tai yra visiškai atitikmuo ir visai kitai darbo rinkai, kad, nes jeigu darbo rinkojus, pozicijos atrodo kaip piramidė, ar ne, kad apačioje yra daugiausiai darbo vietų, kurios yra paprastesnės kompetencijos arba mažiau įgūdžių reikalaujančios, o mažai darbo vietų yra ekspertam. Tai lygiai tas pats ir čianais yra, kad aišku, įmonės pageidauja, kad turėtų bent šiokios tokios patirties, nes jeigu įmonėje toks žmogus yra vienas, tai nėra kas jam padės.
Tai įmoniai tokį žmogų yra turėti tiesiog nesaugu, nes jisai neturi iš ko mokytis. Šia lygiai taip pat, kaip jeigu mums reikia buhalterio, buhalteris įmonėje yra vienas, jisai negali ateiti pradedantysis, nes atsakomybė yra labai didelė. Lygiai taip pat yra ir šitoje srityje. Tai aiškiai, tie, kurie turi patirties 2 metus, 4 metus, tai jiems darbo vietų yra daugiausiai. Tie, kurie patirties neturi, jų samda yra sudėtingesnė. Aiškiai, jie turi parodyti motivaciją, žinias ir žinias labai tokias praktiškas. Tai tam jiems, aišku, gelbsti įvairios praktikos. Ir jeigu studentai eina į praktikas ir eina mokytis ir gali papasakoti, ką tenai darė, tikimybė gauti darbą tikrai yra žymiai didesnė. Tie, kurie yra ekspertai, jiems vėlgi nėra labai paprasta dėl to, kad įmonės juos gal ir norėtų pasamdyti, bet tas darbas, kurį jiems siūlo, jiems jau yra nebeįdomus. Taip, taip. Lygiai taip pat, kaip yra toj pačioj, sakym, finansų srityje, tuomet, kada finansų analitikas sako, kad aš nebenoriu būti analitikas, aš užaugau ir dabar aš galiu būti finansų vadovu, tai daug įmonių jį norėtų pasamdyti, bet jam siūlo finansų analitiko darbą. Taip, taip. Tai jisai ten nebenori įdėti. Tai lygiai taip pat ir šitoje yra srityje. Jis nėra nieko išskirtiniai iš kitų, kad darbo vietų labai patyrusiam žmonėm yra nedaug. Nes ne visur reikia tokio profesionalumo lygio, kokį jie turi. Mhm. Man taip ir matos, kad labiau reikia tokių pradedančiųjų ir sakiau, kad su patirtim, bet iš mano patirties yra, kad matau, kad studentė viena pabuvo vienoje paskaitoje apie SEO, kitą paskaitą susitinkam, sako, va, priėmė mane dirbti, čia didžiausia įmonė, kuri užsiema tom AdWords ir SEO paslaugom, sako, priėmė į SEO skyrių. Reiškia, jinai anksčiau patirties jokios neturėjo to, nuėjo tik tai papasakojo, galbūt ką jinai išgirdo vienoje paskaitoje ir ją jau priėmė į darbą. Tai tas yra labai gerai, kad jeigu yra SEO skyrius ir jie joje pamatė savo naują potencialią kolegę, kuri tikrai gerai dirbti, tas yra labai labai džiugu. Bet ką mes matome šitoje rinkoje, tai mes matome tam tikrą neišprusimą samdančiosios pusės ir piknaudžiavimą besisamdančiojo. Kad jeigu daug žinai trumpinių, žodžių, kurių samdantysis nesupranta, gali save pristatyti kaip didžiulį ekspertą, o iš tiesų tam pagrindo visiškai nėra. Taip. Tai va, tai tam mes irgi matome ir čia lygiai toks pat gali būti atitikmuo su tais pačiais finansais, kad jeigu ateini pas vadovą, kuris nesupranta apie finansus ir pradedi kalbėti angliškais terminais ir trumpiniais, ką išmokai, pavyzdžiui, kam nors seseriga, tai atrodo labai kietas. Tai lygiai taip pat yra ir su skaitmeninio marketingo žmonėmis. Kartais labai... Labai nuoširdžiai tie žmonės galvoja, kad jie yra ekspertai, nes lygina save su kolegomis, su pažįstamais. Bet aš tada sakau, galima paimti labai paprastai. Yra e-consultancy.com, kur yra testas, interneto rinkodarininko testas. Ir, kad sakyti, į testo 100 klausimų yra. Atsakai ir pasimato, kad... Gal tik žmogus toksai, kuris galvoja, kad jis yra čia jau guru ir ekspertas, atsako į tik į pusę klausimų. Tai dar truputį nusileidžiant žemės. Bet skirtingi reikalavimai yra tam Lietuvoje, tam mūsų mažam kaime ir skirtingi vakaruose, kur jau daug didesni reikalavimai tiem žmonėm, nes daugiau jauti iš rinkos spardymo į užpakalį, kad turi tobulėt. Gal daugiau ir galimybių tobulėti yra. O kompetencijų, kokių labiausiai darbdaviai pagėdauja, ar jie, kaip sakai, dar patys nelabai turi, nežino, ko pagėdauti ir tiesiog sako, reikia su interneto rinkodaros patirtim ir jau ten nesigilina į tos interneto rinkodaros šakas, nes tai jau būtų per gilu jam. Tai aš jau sakau, kad tokie, kokios grėsmės yra, kad grėsmės pervertinti savo galimybės ir... Ir kaip ir tu sakai, kad prisistatyti esančių geresnių negu iš tiesų yra. Tai ko darbdaviai pageidauja? Tai darbdaviai pageidauja labiau platesnio supratimo
kas tai yra ir, ir supratimo vėlgi ne tik tai, na, konkrečių veiksmų atlikimo, ar ne, kad gerai, jeigu mes dabar turėsime Facebook'o profilį, tai anksčiau tikrai mes matydavom labai daug pageidavimų, kad jisai būtų lankomas, populiarus, turėtų labai daug laikų. Dabar visgi darbdaviai klausia, kokia man iš to yra nauda. Ar mes iš tiesų turime turėti savo Facebook'o paskyrą. Gal mūsų verslui tos, to nereikia. Ir iš skaitmeninės rinkodaros žmonių yra reikalaujama gražos. Tai, tai reiškia, kad kodėl mes, mūsų komunikacija turi būti nukreipta į vieną arba į kitą sritį. Jeigu mūsų komunikacija yra nukreipta skaitmeninė linkme, kokius kanalus mes turime išnaudoti? Ar tenais yra mūsų klientas? Ką mes jam sakome? Tai apie tai dabar eina kalba. Nu, nežinau, viena draudimo bendrovė, kuri labai suabejojo Facebook'o nauda, kada ten kilo didelis skandalas dėl jų teikimų paslaugų, sako, gal mums švies uždaryti tą Facebook'ą ir nereikia mums jo. Bet čia gal daugiau susijęs su nemokėjimu valdyti krizių. Ne dėl to, kad nauda kažkokia. O yra kažkoks, tai gal kažkokios srityse perteklius tų specialistų, kurių jau per daug priruošta? Na, aš vis kalbu dar apie tas skaitmeninę sritį. Aš nematyčiau, kad jų, kad jų būtų perteklius ir man neteko susidurti su žmonėmis, kurie sakytų, kad vat, aš esu labai geras skaitmeninės rinkodaros žmogus ir aš nerandu darbo. Gal kažkai siauros sirteliai specializuojasi ir ten nėra to darbo? Ar taip nėra? Man nėra tekę pamatyti, kad, kad neturėtų darbo. O kitas dalykas, tai jeigu mato, kad... Kad darbo nėra, arba nėra klientų, jeigu buvo konsultantas, tai, tai reikia eiti mokytis kažko kito. Nu, gerai, o tai įdomiausia, kad yra klausimas apie tai žmonėm, apie atlyginimus, kiek gali tikėtis toks pradantysis, pažengęs ir ekspertas, interneto rinkodaros ir arba elektroninio verslo specialistas. Tai kalbant apie darbo užmokestį, tai visų pirma, ką, ką reikėtų pasakyti, kad įvedus eurą darbo užmokesčio nu, norai, jie labai smarkiai užaugo. Ir kai mes kalbame su potencialiais mūsų klientų darbuotojais, tai mes matome, kad apetitas auga labai labai stipriai. Taip. Bet darbdavių galimybės jos visiškai nepasikeitė. Tai jeigu kalbėti apie pradedančiuosius, tai yra išlikę lygiai tas pats, kad jeigu, jeigu litais tie žmonės galėjo uždirbti 1200, 1500 litais, tai išvertus į eurus, tai, nu, tai vat mes gaunam 500 eurų, 450. Vidutinio lygio gali uždirbti 1000 eurų, ekspertai gali uždirbti 2. Bet tai čia yra tokie skaičiai, kurie, kurie yra labai labai bendro pobūdžio. Ir vėlgi darbo užmokestį moka įmonės pagal tai, kokios naudos atneša ir kokios kompetencijos žmogus yra. Kuo jis yra labiau kompetentingas, tai jo darbo užmokestis, aišku, yra didesnė. Bet 2000 eurų, tai, tai jau yra vadovaujanti pozicija. Tai yra žmogus, kuris gali kurti strategiją ir gali vadovauti komandai. Dabar, kiek pats atrinkinėjau, tai matau, kad patyrę specialistai, kurie jau galėtų vadovybei sakyti, kaip reikėtų visą tą interneto rinkodarą statyti, bet ne vadovai, nes dar nėra ką vadovauti, su vieną gal žmogų įmonė ieško. Tai, tai įmonės lūkesčiai dar kartais būna, kad nori mokėti 1000 eurų, nors intervuojami specialistai, kurie, kuriem nu, bent jau aš aštuntuką galiu parašyti, tai jie nori nu, 1500 kažkur tai į rankas. Tačiau mano tokie pastebėjimai. Aha. O ar ieško kokie nors darbdaviai, klausia tokių specialistų, kurie užsienį turi patirties, kas jau galvoja, kad ten jie pažangiau kažką tai daro ir, ir daugiau naudos atneš į įmonę? Ne, žino, kad mes nesam susidūrę su mūsų tokiu užsakymu, kad mes norėtumėm žmogaus, kuris būtų padirbėjęs užsienį ir kad
tenais pieva yra žalesnė. O gal su plėtra į užsienį kažkas nori dirbti ir ieško, kas jau turi patirties plečiantis į užsienį? Taip, tai čia yra truputėlį kas kita. Reiškia, kad tie, kurie yra darę, tie, kurie užsiima eksportu ir jie pardavinėja savo prekes ir paslaugos kitose šalyse, tai tokia patirtis, aišku, jinai yra įdomi. Nes vien tik tai paėmus žmogų, kuris turi patirties kitoje šalyje, tai nereiškia, kad jo patirtis automatiškai yra žymiai geresnė. Tai anaip tol, bet tai čia, pavyzdžiui, kalbant apie pardavimus. Jeigu įmonė sako, mes norime eksportuoti savo produkciją, gamybinę įmonę į kitas šalis, tai mums reikia eksporto vadovo, kuris turėtų patirties, pavyzdžiui, su šiaurės rinkomis. Taip, toksai žmogus pasidaro labai įdomus. Tai lygiai taip pat yra ir su skaitmeninės rinkodaros žmonėmis, kad jeigu jie yra dirbę su kitų šalių vartotojais, tai aišku, kad tokiai įmonei šitas žmogus yra labiau patrauklus, negu tokios patirties neturintis. Nu, žodžiu, kaip daga, taip ir ant žemės, nieko čia. Ne, aš nieko čia. Dar kažką mums rašo. Čia klausia, kokią šitą puslapį minėjau testavimui, tai e-consultancy. Teisingai išsirėjau, e-consultancy. Žodžiu, sakau, ne į, kad suprastume, kad ten R-ID pirmojo, e-consultancy.com, o ne LT. Okay, perdėti lūkesčiai būna pas darbuotojus, darbdavius, jau minėjai, kad gal atlyginimų per didelių nori, gal čia dėl euro įvedimo. Kokie dar tie perduoti būna lūkesčiai? Dažniausiai būna, kad jeigu darbdavys nėra labai gerai susipažinęs, ką šitie specialistai daro, nes jie yra tokie vis dar šiek tiek mistifikuoti, kad nu ką tie skaitmeninės rinkodaros žmonės daro, nes tai mes dažniausiai įsivaizduojame kokį nors, žodžiu, 30 metį hipsterį su barzda, tai ir jie kalba tą kalbą, kurios kiti nelabai supranta. Tai tikėtis, tai va tie lūkesčių netitikimai dažniausiai ir pakiša koją, kad įmonės vadovai, jeigu neturi patirties arba turi labai mažai patirties, jie tikisi vienų dalykų, o skaitmeninės rinkodaros žmonės negeba labai aiškiai ir paprastai paaiškinti tai, ką jie gali padaryti. Taip, bet čianais tas nesusikalbėjimas jisai ir yra. Tai jam patrėt aiškinti, kaip mušti savo aiškina, ko jis užsiema. Visą laiką turi taip aiškinti. Šiek, kad visi žmonės, kurie dirba, kurie yra savo srities profesionalai, jie turi kalbėti labai aiškiai ir paprastai. Ir jeigu juos supras jų vaikai arba jų močiutės, juos supras ir visi kiti. Kai kurių čia strategija yra kaip tik tyčia šnekėtis sutrumpinimais, kad pasirodyti protingesniam ir labiau išmanančiam. Tai tada yra du variantai. Arba iš tiesų bus galvojančių, kad jie yra labai dideli ekspertai, arba bus galvojančių, kad toksai kalbėjimas yra visiškai niekingas, nes bus suprantančių, ką jie sako. Ir galimybė interpretuoti yra visą laiką neįnauda. Nes kartais interpretacija gali būti visai kitur ir jinai bus žalinga kalbėtojai. Čia mano labai geras patarimas. Rizikinga gali būti interpretacija, už tai geriau paprastai. Taip, tai visą laiką yra geriau paprastai, nes tam tada supras platesnė auditorija. O tie, kurie baigė tik tai mokslus, kokios jie srityse labiausiai pagidauja dirbti, ar ateina tokie pas jūs, tarkim, sako, padėkit man susirasti darbą ir ko jie nori? Ne, tokių mes neturim, nes mes su absolventais nedirbam, nes mūsų darbas yra surasti aukštos ir labai aukštos kvalifikacijos žmonės. Aš tai ir master, ne, kad jau meistras jau patyręs. Jo, tai tokių mes nematome ir klientų mes neturime, kurie sakytų, kad man reikia pradedančiojo, nes mūsų klientams reikia profesionalo ir labai gero. Tai to mes nematome, bet tai, ką klientai sako, kad jeigu mums reikia profesionalo, tai iš tiesų reikalavimai profesionalui yra aukšti ir kartelė yra aukšta. Ir jeigu dar grįžtant prie to, kad kur yra nesusikalbėjimas, mūsų darbo rinkoje ir ne tik tai šitoje srityje, kartais yra įmonės, kartais pervertina savo poreikius.
kad kartais reikia geresnio, nei iš tiesų reikia. Mhm. Ir čia yra klasikinis dalykas su kalbomis, kad reikia ir anglų, ir rusų, bet kai mes paskui paklausėm, ar jūs turite klientų, su kuriais bendraujate angliškai, ar turite... Sako, ne, mes dirbam lokaliai, ir ne. Arba, ar jūs turite klientų, su kuriais bendraujate rusiškai, sako, ne, mes su rytų šalimis nedirbam. Tai kodėl jūsų žmogui reikia šitų kalbų? Taip, tai lygiai taip pat yra ir su skaitmeninės rinkodaros žmonėmis, kad kartais įsivaizduojame, kad reikia žymiai stipresnio ir geresnio, negu iš tiesų yra. Mhm. Mums dar kažką parašė. Jo, tai va čia apie tai, kaip jūs ieškot ir klausia, koks geriausias būdas yra ta, to žmonės susirasti, ar čia būtinai turi būti galvų medžioklė, ar galim gal linketinę tiesiog paieškot pagal patirtis to žmogaus, pažiūrėti, kiek jis metus to dirba ir prašinėm laišką. Aš manau, kad visi būdai yra geri. Jeigu įmonė yra patrauklus darbdavys, tai jai užteks įdėti darbo skelbimą ir tada sėdėti ir laukti. Tai ir jeigu reikia, nu, aš sakyčiau, kad taip, vidutinio lygio, ar ne, tų žmonių, kurie yra daugiausia, tai ir jeigu įmonė yra patrauklus darbdavys, turintis gerą reputaciją, tai aišku, kad tas būdas jisai yra mažiausiai kainuojantis ir jisai yra labai geras. Bet jeigu eina kalba apie žmonės, kurių rinkoje yra labai nedaug, tai viešas kelias tikrai nėra tas kelias. Tai yra tiesioginė paieška, nes tuos žmonės reikia informuoti, kad štai yra tokia įmonė, kuri gali pasiūlyti jums kitą jūsų darbą. Mhm. Aha. Tai jeigu dabar peržiūrėsim skelbimus, kokiam nors skelbimų tinklapyje populiariam, tai ar galime dar pasakyti, kad vat, čia, kas skelbiama, tai yra vat, X procentų, o dar vat, Y procentų, tai yra šešėlėje vyksta, kur tyliai ieškoma žmonių. Mm-hmm. Ar galima tos skaičius įvardinti kažkokius tai? Ne, aš tų skaičių niekas nežino. Nes šitoj rinkoje visiškai nėra tyrimų, kad kiek skaitmeninės rinkodaros žmonių yra ieškoma viešai, kiek ieškoma per konsultantus tokie kaip mes, kurie ieškome tiesiogiai, reiškia, kad kalbų medžioklės būdu, kiek tokių žmonių ieško, vat, pavyzdžiui, tu ieškai, ar ne, kiek jų ieško paprašydami savo kolegų padėti susirasti. Tokių tyrimų nėra. Per daug būdų ir per daug jie šešėliniai, kad tai yra išnaudojamos visos galimybės. Ir įmonės naudoja visas galimybės susirasti naują kolegą. Mhm. Ir tos galimybės yra naudojamos ir kitose srityse lygiai taip pat. Mhm. Nu, pradantiesim karjerą, ką labiausiai parekomenduotum, kokias sritis, jeigu jie galvoja, kad gal kažką tai suskaitme, na, nes patinka su kompiuteriu, tai ar galim būtų įvardinti kažkokias sritis, kur rekomenduotum kreipti jam karjerą? Tai, žinai, tas, čia kaip tėvai sako, nu, vat, labai gerai su kompiuteriu dirba, tai kažką gal reikėtų, ne? Tai labai gerai dirbti su kompiuteriu reikia ir finansų vadovai. Tai tie, kurie planuoja rinkti savo kelią, tai jie turėtų rinktis ten, kur jiems patinka. Ir bet ne tai, kas yra populiaru, madinga, ant bangos ir taip toliau. Nes tada, kada jie pabaigs studijas, tai gali būti nei populiaru, nei madinga, nei ant bangos, nei pinigų toje srityje būti. Rinka gali būti prisotinta specialistų ir jiems bus labai sunku į ją įeiti. Mhm. Tai neabejotinai, kad rinktis reikia tai, kas patinka. Tai viena, antra, jeigu yra sunku pasakyti, kad kas patinka, tai tada rinktis reikėtų arba tai, kas yra labai fundamentalu, tai šia labai fundamentalūs mokslai, arba labai siauros specializacijos mokslai. Tai fundamentalūs mokslai tai yra, pavyzdžiui, matematika, fizika, chemija, o arba yra labai labai tada siaura, tai pavyzdžiui, japonų kalba. Taip, taip. Tai va, tai jeigu kalbant apie tai, kas, ką reikėtų rinktis, bet jeigu mato, kad rinkodara yra ta sritis, kuri yra įdomi, tai
mano rekomendacija būtų iš pradžių pabandyti pasidomėti visomis rinkodaros sritimis ir tikrai įsitikinus, kad skaitmeninės rinkodaros sritis yra ta, kur yra labai įdomu ir tik tai šita ir ne kita, tada specializuotis. O tie, kurie jau baiginėja studijas ir pradeda ieškotis pirmo darbo, ką jums patartum, kaip tą pirmą darbą geriausia susirasti interneto rinkodaros arba elektroninio verslo srityse? Eiti pas darbdavius ir kalbėtis. Pas bet kokius, ar tie, kurie skelbimus įsidėjo, kad ieško žmogaus? Nu, pradėti bent jau nuo to. Aš dažnai patariau išsirinkti tą vat, darbovietę, kuri atrodo, kad jau yra svajonių darbovietė. Ir parašyti jiems motyvacinį laišką, kad labai nori ten dirbti ir netgi sutinki dirbti, kad ir be atlyginimo arba už minimalą atlyginimą mėnesį ar, ar du, kad jie galėtų įvertinti jo tą pašaukimą, nes kartais nu, tikrai yra žmonių, kurie iš tikrųjų užsidegė, nori dirbti su to srity ir gali kažką įdomus parodyti. Štai viena įmonė elektroninio verslo ieškau žmogaus interneto rinkodaros pareigybę. Ir buvo vienas pradedantys, kuris turėjo mažiau negu pusę metų patirties, bet jo teorinės žinios lenkė tuos, kurie turi ir 5 metų patirtį šioje, šioje srityje. Ir jisai buvo pigiausias, bet kol klientas svarstė, ar čia su juo eit toliau, tai kita įmonė jam vos nedvigubą algą pasiūlė ir įsidarbino tenais. Nors tokios pačios algos norėjo ir tie, kur 5 metus dirbė toje srityje. Tai kartais vat, galima tokių talentų susižvejoti, jeigu atvirai žiūrėti į atsiverančias perspektyvas. Vat kaip tu patartum žmonėm tiesiog pasibelsti į tokias įmonės, kurias laiko žmonės savo svajonių darbdaviais ir ten pasisiūlyti? Tai žinoma, kad jeigu, jeigu žmonės labai gerai išmano rinką ir mato įmonės, kurios jiems gali būti įdomus ir patrauklus darbdaviai, tai nebejotinai. Nu, kad ir nelabai išmano, bet galvoja, kad va, ten, tas darbdavys bus geras. Tai tada reikia pasidomėti, ar iš tiesų tas darbdavys yra geras, nes jauni žmonės savo darbdaviais mato tik tas įmonės, kurios yra rinkoje labai matomos. Ir reklamuojasi. Kurios paslaugas reklamuoja, ne pačios reklamuojasi. Nu, taip, taip, taip. Tai va, tai, tai tik tai tas ir mato ir tada, kada atsiranda daugiau patirties darbo rinkoje buvimo, tada tu pamatai, kad darbdavių yra visgi daugiau ir tos įmonės, kurios kažkada atrodė labai labai patrauklios, negali, jų siūlomas darbas nėra toksai įdomus, ką gali pasiūlyti tos įmonės, kurių nematai. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas, aš labai visgi norėčiau sureaguoti tai, ką tu pasakėjai, kad pasisiūlyti eiti dirbti nemokamai arba už minimumą. Tai aš to tikrai nerekomenduoju niekam. Ne. Nes tie žmonės, kurie yra baigę universitetą ir kurie turi, kurie gerai studijavo ir kurie turi daug teorinių žinių, tai turi būti vertinama. Ir tai, kad jisai neturi patirties, tai nereiškia, kad jisai turi dirbti nemokamai. Bet kaip taisyklė, kad jeigu baigė mūsų universitetų žmonės, jie šitoje srityje interneto rinkodaros elektroninio verslo, jie neturi net teorinių žinių, nešnekant apie praktinės žinias. Tai, bet jie nori įgyti kažkur tai tos patirties ir tų žinių. Tai jie nori įgyti praktinių žinių. Bet teorinių žinių jie gali turėti, nes jie yra žmonių, kurie yra labai žingeidus ir mokosi patys ir skaito patys. Tai tokius žmonės reikia labai vertinti ir žiūrint į mūsų darbo rinką, tai aš labai nepritariu darbui be darbo užmokesčio arba už minimalų darbo užmokestį. Minimalus darbo užmokestis yra mokamas už nekvalifikuotą darbą. Tie žmonės yra kvalifikuoti, tik tai jie nėra niekada dirbę. Tai taip išeitų, kad geriausia išeitis būtų eiti tas praktikas, kaip sakė iš pradžių. Bet pažiūrėti, yra koks ten puslapis gerapraktika.lt, kur įmonės skelbia apie savo praktikos vietas. Netgi ir tuose bendruose darau paieškos puslapiuose būna praktikos pasiūlymų. Ir nueiti tenais, bet kiek žinau iš praktikų bei ieškančių žmonių, kad dažnai siūlo nemokamas praktikas. Ir štai aš pasakiau, kad mokėsiu kažkiek pinigų, tai iškart ir atsirado žmogus, nes kitur nesiruošia mokėti tiem praktikantam. Tai dėl praktikos tai yra labai įvairių variantų. Įmonės už praktiką moka arba nemoka. Praktiko užsiima universitetų karjeros centrai.
tai praktikos galimybių studentai turi pakankamai. Mhm. Nešaunu. O gal kažkokiu tai turi kuriozinių, anekdotinių situacijų iš savo darbo, kas susijęs su mūsų sritimi, štai interneto rinkodara, elektroniniu verslu? Tai mano galva, tai čia yra susiję ne tik tai su skaitmeninė rinkodara, bet iš visų rinkodara. Ir kitas sritis, kuri irgi nukenčia nuo neišmanimo arba nekvalifikacijos, tai yra personalo valdymo sritis. Nes jeigu įmonės vadovas sugalvoja, kad mums dabar reikia Facebook'o, tai kas Facebook'ą administruoja dažniausiai? Sekretorė, ką nors? Nu, matai. Tai va, tai čia va ir yra didžiausias kuriozas, kad visgi šitos rytis yra nevertinamos. O kodėl jos yra nevertinamos, tai tikriausiai priežasčių yra labai daug. Tai viena iš jų gali būti, kad žmonės, kurie dirba šiose sritise, nėra pakankamai profesionalūs, kad parodytų įmonei naudą, kodėl jisai dabar turi įmonei būti ir kokios naudos jisai atneša, kad jisai ne tik tai išleidžia įmonės pinigus, bet kad jisai atneša realios vertės, kuri gali būti paskaičiuota ir vertinta. Tai čia vat yra didžiausias ir kuriozas, ir sunkumas, ir iššūkis pasitempti. Nu, kaip pas jūs atrodo tas procesas, jeigu jūs kreipiasi įmonė ir prašo surasti interneto rinkodaro žmogų, tarkim, paslaugas teikia įmonė, nelabai supranta apie interneto rinkodarą, tai kaip jūs ieškot tų žmonių? Mes ieškome tai, kokią paslaugą suteikėme mes, įmoniai parodo jos veidą kaip darbdavio rinkoje. Reiškia, kad pagal tuos kandidatus, kuriuos mes įmoniai pristatome, įmonė mato, kas pas juos gali ateiti dirbti. Nes mūsų paslauga, mes padarome visą rinkos analizę pagal tokius reikalavimus, kokie žmonės yra, kokios jie turi motivacijos dirbti įmonėje vienoje ar kitoje. Ir tada įmonė ne tik tai gali išsirinkti savo žmogų, bet gali padaryti ir išvadas, kaip jie darbo rinkoje atrodo šitoje. O kaip tą motivacijos pamatuojat? Kaip jie perduos klientui, kad labai motyvuotas, vidutiniškai motyvuotas, nelabai motyvuotas? Jeigu kandidatai yra 4 iš visos rinkos, kurie sako, aš noriu ateiti bent jau pasikalbėti, tai įmonėje tikrai yra didžiulis signalas, kad yra tik 4 iš visos rinkos. Bet dar nežinom, kiek jie tikrai nori ten ateiti, ar dėl to, kad tikrai nori ateiti tą įmonę, ar dėl to, kad neranda kito darbo ir sako, tikrai norim, ir visiems sako, tikrai norim. Tai žinoma. Tai jūs kažkaip iš jo išpurtos, turite metodų, kaip išpurtit tikrą atsakymą, kiek jie nori? Ne, mes nieko nepurtom. NLP kokį nors ten? Nes motivacija kuria ir pats klientas. Reiškia, jisai turi parodyti, kodėl dabar reikėtų šitoje įmonėje dirbti. Ir vien tik tai dėl to, kad konsultantas susitinka su jo potencialiu nauju darbuotoju, tai konsultantas gali kurti, parodyti, kad klientas yra iš tiesų pasiūlyti gali įdomų darbą, bet susitikimas su vadovu yra vienas kertinių. Ir jeigu vadovas tinka, patinka, jeigu jisai papasakoja apie įmonę priimtinai ir parodo, koks darbas bus ir žmogus pamato, kad tai jam yra įdomu, tai motivacija tik tai didėja. O jeigu yra atvirkščias variantas, kad jeigu įmonė sako, va dabar mes jį papurtysim, ar ne, mes dabar ištrauksim iš jo čia motivaciją, jisai nori ar nenori, ir jis tikrai labai nori, turi pas mus dirbti, nes mes esam puikiai nuostabi įmonė, tai tikimybė pasamdyti tokį žmogų, nu jinai tik tai krenta. Mažiai, ne? Aha. Klausiu, nuo ko pradėta iki diplomą įsigijusiam prieš 21 metus, bet nedirbusiam šioj srity? Mačiau, toks suktas labai klausimas, vienareikšmiškai gal sunku atsakyti, ne? Tai aš tai manyčiau, kad kaip ir kiekvienam pradedančiajam, tai reikia pradėti nuo patinio laiptelio, nuo paprasčiausio darbo. Tai, bet tai, ką dabar čia šitas žmogus parašė, tai mes kartais turime tokių klausimų iš gydytojų.
Nes mes turime labai daug gydytojų, kurie yra pabaigę mokslus prieš 20 metų, netgi rezidentūra yra pabaigę ir nuėjo dirbti į farmaciją. Ir sako, bet aš dabar nebenoriu tenais dirbti ir noriu grįžti dirbti gydytoju. Ką man daryti? Taip. Tai susirasti pirmą darbą poliklinikoje. Mhm. Tai lygiai taip pat ir čianais. Mhm. Tai apie vadovus dar minėjai, kad, kad visgi svarbus labai tas pokalbis, tai visgi teisingas tas posakis yra, kad žmogus renkasi ne, ne įmonę, bet vadovą. Ir vadovą. Aš sakyčiau, kad taip, ir vadovą, nes visgi... žmogiškasis faktorius, jisai yra labai labai svarbus. Ir tai, kaip atrodo vadovas pokalbio metu, ko jisai klausia, kaip klausia, ar geras yra santykis į tą savo naują kolegą, kuris ateis, ar yra mandagus santykis, ar jisai papasakoja apie įmonę aiškiai, konkrečiai, išsamiai, ar jisai gali suformuluoti labai tiksliai užduotis, ką žmogus turės daryti. Ar jis gali suformuluoti tikslus? Tai labai daug ką parodo. Ir jeigu įmonė yra pasiruošusi prisistatyti, tai tikimybė, kad jie galės pasisamdyti sau tinkamiausio žmogų, tik tai didėja. Ir arogancija darbo pokalbių metu, jinai sumažina galimybę turėti sau tinkamiausią žmogų. Mm. Ir tas mitas, kad darbo pokalbio metu mes dabar sudarysime stresinę situaciją tam, kad žmogus parodytų, kaip jisai stresą pakelia, tai vėlgi tai yra pati didžiausia klaida, nes ta įtampa, kurią patiria žmogus darbo pokalbio metu, yra visai kitokio pobūdžio įtampa nei darbe. Vieną kartą susiduris tokia įtampa, ne? Dar nepastovi tą būnę. Tai jeigu darbo pokalbė yra ne vieną kartą, tai ne vieną kartą susiduri, bet daryti išvadas, kad taip kaip jisai laikosi darbo pokalbio metu, kada mes jį spaudžiam prie sienos, ir ar jisai lygiai taip pat laikysis, kada bendraus su klientai sudėtingose situacijose, tai tokių išvadų negalima daryti. Negalima lyginti. Nu, puikiai suprantu, man vieną kartą, vienintelį kartą gyvenime tai buvo, kai na jau darbo pokalbį, visą savim pasitikintis, nes labai gerai žinau tą sritį, ir paklausė, o kas yra mūsų konkurentai? Aš, tai čia viskas aišku, tuoj pradėsiu dėsti, ir baltas lapas pareina ir tuščia galvoji. Nu, dar suvokiu, kur esu, ką čia darau, bet nei vienos įmonės galvoji nėra. Nu, pasiekiau, sakau, man tai pirmą kartą, sako, tai tiko, bet, nu, sako, nu kągi, tada daugiau neturim klausimą. Klausia, ar web dizaino specialistai yra paklausus, ar tenka tokių užklausų gal, kad surast tokių žmonės? Aš sakyčiau, kad gal mažiau, nu, mes matome šitos rinkos tam tikrą augimo sustojimą, nes didžiausias augimas buvo tuo metu, kada įmonės iš dauguma įmonių, sakykime, na, trečiais, ketvirtais metais neturėjo savo tinklapio visai. Ir tuo metu, kada visos įmonės sakė, mums reikia turėti tinklapį, ne, ir visos sakė, kad tinklapį, tada šitų žmonių poreikis buvo didžiulis ir augimas buvo didžiulis. Dabar mes nebematome augimą. Tai yra visiškai normalus poreikis. Tai va čia tas rytis, kur prisisotinė jau galbūt. Manyčiau, kad taip. Va čia galėtų būti labai geras pavyzdys, kur iš tiesų tokių žmonių, jie ir mokslus pabaigė, ir praktikos įgyjo, ir tas rytis jinai nebemistifikuojama. Tai jo, čia turėtų būti tikriausiai geras pavyzdys. Kita vertus, prieš porą metų ieškojom netgi tarptautinį įmonį, kur jau nusvarsino į Lietuvą interneto rinkodarą. Ten ieškojom web dizainerio ir gan sunku buvo rasti. Tada jau tarptautinė įmonė, gera alga, bet visi tai buvo sunku rasti su trokštama patirtim. Daugiametę patirtim, tokių pradančių ieškų daug buvo, bet tokių patyrusių. Tai gal tie patyrusiai jau turi tas geras darbo vietas ir ten juos su jais gerai elgiamasi ir jie nelabai linkia judėti kažkur tai. Tai čia praverstų headhunteriai, kurie galėtų padyti išjudinti iš tų
gerų darbo vietų. Tai headhunteriai neišjudins iš gerų darbo vietų, jeigu tai yra gera darbo vieta ir žmogus yra patenkintas. Nu, tai... jeigu pridės dviženklį skaičių procentais prie algos. Va, tai tada nu, headhunterio darbas yra rinkos žinojimas ir supratimas, kokie žmonės klientų yra geriausi ir tinkamiausi. Mhm. Tai čia vat yra mūsų nauda yra tokia. O kalbant apie tai, kad nėra paprasta surasti konkrečiam klientui geriausią žmogų, tai tikrai nėra paprasta ir tai yra ne tik tai šitas sritis, lygiai tas pats yra su pardavimais. Surasti labai gerą pardavimų vadovą, kuris galėtų vadovauti 10-15 žmonių kolektyvui, galėtų vystyti pardavimus į kitas sritis ir dar jeigu eksportas yra ne į rytus, bet į šiaurę ir į vakarus, tai yra lygiai taip pat sudėtinga. Taip. Tai tokių žmonių jų ta piramidė į viršų siaurėja ir jų mažėja. Motyvacija jų keisti darbą irgi nėra labai didelė, nes jie paprastai turi gerą darbą. Mhm. Supratau. O kaip jūs sudarojate su tokiam situacijom, jeigu sakėte, kad klientas nelabai išmano, kokių jam žmonių reikia? Kaip jūs išsiaiškinat, kokių jam tiksliai reikia ir kaip po to tas kompetencijos žmogaus patikrinat, jeigu jūs patys nesat tos srities specialistai, tai kaip jūs ar samdot kažkokius ekspertus, ar kurie padeda ištirti profesinės kompetencijas? Aš spantu jūs. Bendrasis kompetencijas labai gerai patikrinant, socialinės kompetencijas, o kaip su profesiniam kompetencijom? Mhm. Tai profesinės kompetencijos visgi tai yra kliento atsakomybė. Mhm. Tai tiek skaitmeninės rinkodaros srityje, tiek sakykim, jeigu samdo marketingo vadovą. Tai būdai jie, jeigu klientas iš tiesų nėra labai kompetentingas, tai žinoma, galima pasitelkti ekspertą. Tai yra vienas būdas, kitas būdas, tai yra atsiliepimai. Atsiliepimai iš jo ankstesnių darbdavių. Mhm. Jeigu tos profesijos yra tokios, va, pavyzdžiui, vat, kaip parašė mums, kad web dizaineris ar ne, tai yra darbai. Tai yra portfolio darbai, ką darė ir įmonė tada gali vertinti, ar jiems tai yra įdomu, patrauklu. Tai, bet paprastai įmonės yra tos, kurios samdo, jos yra pakankamai žinančios, ko nori. Mhm. Ir galinčios atsirinkti ir įvertinti. Aš šnekėjau su vienos įmonės atstovais, kur priėmė darbo dizainerį pagal pavyzdžius, bet po to labai subejojo, kad čia jo darbai, po to, kai jau jis jiem pradėjo daryti darbus. Tai rekomendacijos irgi, vis laiką tokia mistika buvo, tai jų gali paprašyti būtent tų žmonių rekomendacijų, kurie tikrai gerai rekomenduos, bet neprašysi tų, kurie blogai rekomenduos. Ar čia rekomenduotume darbdavį susiekt ne su tais žmonėm, kurios darbuotojas siūlo, kad rekomenduos, bet tiesiog pačiam per LinkedIn'ą susirasti, kas buvo jo vadovai ir su jais susisiekti. Ne, to mes niekada nerekomenduojame, nes tokiu būdu, tai vienas dalykas, kad mes rodome didžiulį nepasitikėjimą savo naujų kolegą. Antras dalykas, mes negalime skelbti žinios, kad mes kalbame su šituo žmogum dėl darbo ir tai yra visiškas konfidencialumo pažeidimas. Nes įmonės labai dažnai prašo, kad sako, mes norime, kad jūs išlaikytumėte paslaptyje, kad štai tokio žmogaus mes ieškome, nes mes norime būti pirmi iš mūsų darbo, iš mūsų verslo segmento. Tai lygiai tą patį reikia daryti ir su kandidatais, kad reiškia, kad mes negalime kreiptis be atsiklausimo dėl rekomendacijų. Dabar dėl tų nuogastavimų, kad jisai pateiks žmonės, kurie gerai apie jį atsilieps, tai labai gerai. Nes mes samdom žmogų dėl to, kad jis yra geras, dėl to, kad jisai atneš įmonį į naudos ir norime sužinoti tai, ką jisai moka, kur jisai yra geriausias. Tai to paprastai rekomendacijų pagalba mes ir ieškome. Supratau. Gerai, tai mūsų laikas jau baiginėjasi. Užduokit klausimus, jeigu dar tokių yra, o jeigu ne, tai mes jau po truputį ir baiginėsim mūsų pokalbį. Gal kažką dar manai, kad
nepadengiam šito savo pokalbio, dar kažką prisiminį, norėtum papildyti? Aš galvoju, kad ką yra labai svarbu suprasti, kad skaitmeninės rinkodaros sritis, jinai yra auganti, bet jinai yra vėlgi reikalaujanti žmonių tokio pasitempimo ir nuolatinio mokymosi. Nes labai dažnai galim tikrai nuslysti, kai kalbama yra terminais, kurių kiti nesupranta. Bet labai greitai pamatome, kad naudos įmonė iš neprofesionalumo negauna. Mhm. Ir jeigu atsiranda daug neprofesionalumo, rinka pradeda nebevertinti ir šitos srities, ir žmonių, kurie joje dirba. Okay. Ir tam, kad nepakištumėm savo kojos, kad nebevertintų šitos srities profesionalų, tai augimas, mokymas ir švietimas, jisai turi būti nuolatinis. Tai va, aš geriausias pavyzdys galbūt SEO yra, kur aš sakau, kad apie mano vertimės, kaip 80-90% tų, kurie siūlo savo paslaugas, yra šarlatanai, kurie gali netgi pabloginti situaciją. Štai vakar vedžiau tokį mini seminarą ir atėjo iš vienos įmonės ir sako, užsakiau savo paslaugas, netgi pablogėjo. Nes normalu, kad reta įmonė priims jau į vidų įmonės dirbti savo specialistą, nes tai dažnai būna vienkartiniai darbai arba labai mažai prisėdimo reikalaujantis. Ir sako, situacija pablogėjo, su kas per įmonę įvardino įmonę, kuri gan gerbiama yra rinkoje, jau nepavadinsi šarlatanais, bet visgi tai paveikia. Tai tas neprofesionalumas to srity, manau, kad tikrai tempia visą tą mini industriją žemyn, nors ir kokia didžiulė nauda iš to būtų. Taip. Nu, tą klausimą parašė, nelabai su mūsų šios dienos tema susiję, bet gal galės atsakyti, programuotojai ir web dizaineriai turi daugiau galimybę rasti darbą. Tačiau kaip akivaizdus atsakymas. Tai aš manau, kad ir vieni, ir kiti, tik tai rinkoje konkurencija dėl programuotojų yra didesnė. Bet tiek, aš manyčiau, kad šitos profesijos, kuo jos yra ypatingos ir žavios, tuo, kad šitie žmonės gali turėti ir kurti savo darbo vietą. Tai va tame ir yra žavesys, kad jiems nebūtinai reikia ieškoti darbdavio. Jie gali būti pats savo darbdavys ir dar sukurti savo kolegai darbo vietą. Tikrai dizaineriam gal didesnė konkurencija, nes jums pažiūrė, per internetą galim tų dizainerių prisamdyti labai pigiai, o programuotojų ir galim daug prisamdyti, bet jau brangiai. Nu, tas skirtumas, kad programuotojai, dizaineriai tie ir tie gali ras darbo, bet programuotojai gal 3 kartus daugiau gaus pinigų negu dizaineriai. Darbo užmokestis programuotojai taip šiuo metu yra didesnis. Gerai, tai ačiū visiems, kurie žiūrėjo, ačiū Laurai labai už apsilankymą. Ačiū tau, kad pakvietei. Buvo labai smagu, daugiau laiko jaučiau, kad į tave žiūrėjau, negu bet kokį kitą svečią. Malonu. Nežinau kodėl. Ir kamerai dėmesio neteko, atsiprašau auditorijos. Tai iki kitų pasimatymų. Iki sudė.